Sveiki visi, su jumis Press Button TV, aš Valentinas ir šiandien mes vėl žaidžiame Batman Arkham Knight. Tiesiai nuo tos pačios vietos, kur pabaigėme praeitą kartą, praleidau tik apmokymą, ką tik buvo apmokymas kaip naudoti šituo tanku, kuris, manau, nebūtų jums itin įdomus, taigi tik apmokymą praleidome, sužetėmės vis dar ten pat ir dabar buvo pranešta, kad tankai okupuoja miestą ir reikia juos sustabdyti. Kol kas mes nežinome, iš kur šitie tankai atėjo. Ir kas juos valdo, žinau tik tais pagal siužetą, kad šituose tankuose nieko nėra, jie yra nuotoliniu būdu valdomi dronai. Taigi, Batmanas techniškai nieko nežudo. Labai iš tikrųjų paįvairina visą gameplay, štai šito tankų taškymas. Ok, pas mus primenu, kad vis dar su mumis keliauja Poison Ivy ir mes turime ją pristatyti į GCPD. Gotham City Police Department. Taigi būtent į tą vietą ir mes vežam Poison Ivy, kadangi Gotham policijos departamentas yra paskutinė vieta šiuo metu mieste, kurioje yra saugu. Ten yra, skaitykim, paskutinė tvirtovė visų gerų žmonių, kurie liko šiame mieste. Nes, kaip žinome, Scarecrow išrūkė, taip sakant, visus piliečius iš šito miesto, paskaldumas, kad jų laukia siaubingas baimės antpolis. Who taught you to drive? Tai čia, pamenu, baigėsi traileris, kuris vadinasi Time to Go to War. Štai šito jau mums nerodė ir tuo metu Batmanas buvo su visiškai kitokiu kostiumu, kurį, na, istorijos metu jis gaus šiek tiek vėliau. Matyt, čia yra dar pati pirminė to kostiumo versija, kurią mes dar matėme Arkham City, tik šiek tiek vizualiai pakeista. Tai yra Jim Gordon, kurį mes matėme praeitoje dalyje prie Bat signalo. Is the isolation chamber ready? Glad you're putting it to good use. Oh, good. Another cell. Wayne Tech. Nenustabu, kad matosi šitos specifinės, specifiniai kambariai laikyti šitiem antgamtiškiem padaram buvo sukurti naudojant Wayne technologija, kas ir yra Batmano kompanijos ištekliais sukurti dalykai. Ok, taip, Commissioner Gordon. Ekranas pasikeitė, matyt, štai čia yra užduotis. We're on our own. We can handle it, Jim. What's the latest? We've got incidents cropping up all over the city. Cash, give us a rundown. All right, let's see. Taigi čia, aš taip suprantu, mums prisvetinėja pašalinės misijas, kurios ir vyksta atskirai nuo siužeto, side missions taip vadinamas, ir mes galime jas vykdyti bet kuriuo metu. Ir dar aišku, kad niekas už šio miesto ribų jokia valdžia nesiruošia kišti čia savo nosis ir padėti mums, taigi viską teks padaryti patiems Batmano ir policijos pareigūnų pagalba, kurios, na, iš esmės reikės gelbėti pastoviai. Ok, galime pirmą kartą laisvai pasirinkti misiją, eiti siužeto keliu, arba, va, apie kurį ką tik kalbėjo, išgelbėti kokį nors žmogų, pavyzdžiui, gaisrininką įkalintą, išsiaiškinti nusikaltimo aplinkybės, arba aplankyti mūsų seną pažįstamą Riddler. Pona klaustuką, nežinau tiksliai kaip lietuviškai. Na ir aplankykim jį, jeigu kas nors žaidėte Arkham Asylum. Tai mes galėjome rinkti tiesioginė prasme klaustukus, statulėlės, o Arkham City jau galėjome susiremti su juo. Na, o čia lygiai taip pat, lygiai analoginiu būdu galime rinkti klaustukus, apklausti žmonės ir susiremti su Riddler. You broke my wrist for nothing! He's got plans for you... Shut the fuck up! Oh yeah! Judam toliau. Taigi dabar judėsim pas Riddlerį
ir išsiaiškinsim. Na, ką jis darys, labai akivaizdu, aišku, jis kaip visada bandys mesti iššūkį intelektualiai Batmano pusiai, kas jam, aišku, niekada nepavyks. Afterburner, oh yeah. Nitrausą galime jungti. Ok, norėjau pasakyti, bet nelabai tinka dabar. Bet šiaip iš esmės nuostabi detalizacija žaidime ir tiesiog, nu, stulbinanti galimybę tiesiog taškyti viską aplinkui. Tiesiog jokiame kitame žaidime aš nesu matęs atvirame pasaulyje galimybės tiesiog viską taškyti aplinkui, visus objektus. Hello there, detective. Yes, it's me, your most feared nemesis, the Riddler. Congratulations are in order, for you have arrived early for this, the next generation of my riddles. I'm afraid the full particulars of my plan will have to remain... Man atrodo, šį personažą žaidime Arkham Knight ir Arkham City įgarsina Neil Patrick Harris. Jį šitą aktorių galbūt žinote iš tokių serialų kaip How I Met Your Mother ir daugiau nesimenu, kur jis buvo. Nustabu, iš vis šitame game yra tiek nuostabių aktorių, kurie savo amatą užsiima jau ilgus metus, dar pradedant nuo Batman Animated Series filmuko, pavyzdžiui, Kevin Conroy, Batmano balsas, Mark Hamill, Jokerio balsas. Tiesiog, na, nuostabus aktoriai, kurių balsą tiesiog šaunu girdėti ir vien dėl to galime užvaisti šį žaidimą, kad pasigražėti, kaip dirba šio amato meistrai. Ok, taigi mes nulaužime Riddlerio kodus, kad galėtume valdyti jo šitus, vat, na, matot, kaip jis nustebo, jep. Visą laiką priversime Riddlerį nustepti, nes jisgi nežino, kad mes jį sutraičkysim. Ok. Mačiau trailerėse, kaip veikia šitie vat Riddlerio iššūkiai. Labai labai šaunu su Batmobiliu bus prasilėkti po jo visus šitas schemas. Ok. Let's go! Jeigu už per anksti kur nors arba per vėlai užspausčiau mygtuką, kad tai mane sutraiškytų. Va! Ha! Jesus, nepamačiau. Jo, dar ir per laiką čia reikia. Fuck me. Prie Batmobilio valdymo reikia priprasti. Tačiau... Oh, man. Jo, reikia priprast būtinai. Ir įjungt pastoviai. Blokadas! Blokadas reikia jungti. Afterburner jungiam ir nedatraukiam. Ne. Ne, nedatraukiam. Svarbiausia, Afterburner nepamiršt, kad išsilaikyt ant šitų sienų. Ir X'o nespaust, tai yra stabdžio, kad... Nes jeigu šonu važiuoja arba lubomis, tai paslysi totaliai. Fuck! Vos suspėjau jungti. Nes čia B paspaudė ant Xbox'o ir... Oh, fuck, ir įjungi šitas blokadas arba atidarai. Niekada taip, neatsimenu, kada žaidžiau žaidimą, kur taip jaustusi įtemptai. Fuck me! Nėra taip lengva, kaip atrodo, ypač kai negali susikaupti ir reik su jumis kalbėti. Oh, man, oh, God. Oh, shit. Įsijungiu battle mode, kad... Oh, man, what... Oh, my God. Įsijungiu battle mode, kadangi taip lengviau vairuot. Nu, ta prasme, ne vairuot, bet apsisukti jau tikrai. Trolika sekundžių. Ok, spėjau. Spėjau! Ai, dar trečias ratas, ok. Ok, dabar pasistengsim kiečiau pravažiuot. Jokių failų nebus, jau... Yo, fuck me! Jis pamirštų apie šitą šūdą.
You're close, detective. Don't fumble now. Don't fumble now. Beveik pirštai ant dviejų mygtukų. Y ir B. Oh my god. Nu čia jau nuslydom. Pripras reik prie tos dupnis to Batmobilio. Y afterburner. O B, kad patraukti blokadas. Galim bet kuriuo metu atvažiuoti čia ir pakartoti va štai šitus challenges. Gauti daugiau taškų, greičiau atvažiuoti ir kiečiau nuvairuoti ir panašiai. Taigi įvykdėme pirmąjį Riddlerio iššūkį. Did you really believe that a challenge designed by me, the Riddler, would be quite so easy? Oh, Dark Knight. You sweet, naive sentinel. Of course it wouldn't. Still, thanks to your unrelenting desire to showboat, I now have several hundred terabytes worth of performance data relating to that latest model of rocket-powered hearse you're driving. Naturally, I shall be using this data to calibrate further challenges and trials. I'll see you soon, detective. There's a lot more to come. Taigi, akivaizdu, kad blogietis pažadėjo mums, kad labai dar daug bus visokių Riddlerio jo iššūkių ir tai šitas pirmasis tikrai nebuvo sunkiausias ir akivaizdžiai ne paskutinis. Galim vėl eiti Riddlerio challenge įimti. Ne. Einam išgelbėti kokį nors gaisrininką. Kadangi Jim Gordon paprašė mūsų, jeigu tik turėsim laiko, taip ir padarysim. Batmanas pasakė, kad pasi yra žmogus, kuris dabar bando išsiaiškinti, kaip mums surasti Scarecrow. O tuo metu mes galim išgelbėti kokį nors... Wow, norėjau pasekti mašiną, bet netyčia sutraiškiau. Vat mieste bet su Batmobiliu jokių problemų nėra. Viską taškyk, ką tik nori. Va, matot? Jokių problemų. Ok, štai ten yra žmonės. Pažiūrim per stogą, ar galim užlipti. Kaip bus saldžiai takedown'ą padaryti. Oh yeah. Nustabi sistema, jie labai iš tikrųjų lengva kovoti. Jo. Bet užtat, kaip svarbiausia, kodėl, pavyzdžiui, šitas lengvumas Arkham žaidimuose jis nenervina. Kadangi ant tiek graikščiai, ant tiek nuostabiai Batman žudo ir tas smūgis jis ant tiek šauniai jaučiasi, kad na, tiesiog niekaip negali sunervinti panašus dalykas. Būtent iš tikrųjų Rocksteady su Arkham žaidimas išrado tą nuostabę. Ne kiek išrado, kiek pagaliau ištobulino šią kovos sistemos koncepciją, kurią, na, sėkmingai kopijuoja dauguma kitų kūrėjų, pavyzdžiui, Monolith su Shadow of Mordor, kurie irgi taip pat savaip ištobulino kartų kovas, kurios ten iš tikrųjų yra labai, labai, labai įdomios. Na kągi, vieną išgelbėjom. Kalbėti nėra su ko. Ok, tai ką dabar darysim? Dabar judėsim siužeto jau linkme. Surinkam misiją. Yep. Suraskim Scarecrow. Na dabar iš pradžių... mesgi nežinom, kur yra Scarecrow, todėl judam į Clock Tower, čia mūsų tvirtovė mieste. Kur randasi Oracle. Oracle, tai jau, kaip sakiau, yra Gordono duktė, buvusi Batgirl, kuri buvo suluošinta, man atrodo, Jokerio. Ir dabar jinai sėdi ten prie kompiuterio, hakinu viską, ieško mums ir panašiai. Taigi judam pasę ir išsiaiškinkim, ar jį ką nors sužinojo. O, galim pasekti mašiną, bet tai labai lengva iš tikrųjų. Oh yeah. Done. Hello there. Va, matot, yra tokie kombo specifiniai, kai Batmobilis padeda ištaškyti priešus. Na kągi, atvykome į Clock Tower. Va, vėl padarom tą bairį. Oh yeah!
Jau beveik. Štai matosi. Vienas iš aukštesnių Gotemo pastatų. Štai ir atvykome. Au, ne tas mygtukas. Atrodo kaip, na, aišku, šauniai atrodo, bet iš esmės kaip paprastas kambarys. Jep, tradiciškai Batmano pasaulyje yra kažkoks tai mygtukas slaptasis įjungintis visą tai, visą tą mechanizmą. Tai jis yra čia. Šauniai, aš sakau, šitame žaidime ypatingai jie Rocksteady Studio atsisakė, kad scenų renderintų, kad scenų tai yra atskirų nuo žaidimo varikliukų ir padarė visas šitas, kad scenas nenutrūkstančias nuo žaidimo į daugumą jų vyksta realiu laiku, kaip dabar matėte, ir atrodo iš tiesų labai šauniai. Do I come in the Batcave, start messing with all your stuff? You've managed to reduce the compound to its core elements. But there's nothing in there that we can trace. What if we'd been looking at this the wrong way? Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process? Why didn't I see this? The reaction emits a unique radiation spike. Run a scan of the city for this energy signature. It will show where Scarecrow is creating his fear toxin. It'll take a few hours to bring the satellites into position. We don't have enough time. I'll repurpose the antenna at the movie studios. Bruce, I spoke to Dad. I hate lying to him. He'd kill me if he knew I was still in the city. He still blames himself for this. We'll stop Scarecrow. Okay, taigi... Pabandysime iš pradžių susikoncentruoti ne ties pačiu toksinu, tais galicinogenais, kuriuos bando sukurti, pagaminti Scarecrow, o pabandykime išsiaiškinti, kur jis juos gamina. Na, šį kartą akivaizdu, siužeto metu labiau yra koncentruojamasi ties asmeninių psichologinių veikėjų aspektų nei kad ankstesniuose žaidimuose, kadangi vis dėlto tai yra paskutinė Arkham serijos dalis, Batman Arkham Knight. Ir, na, svarbu, kad būtų atskleisti ir asmeniniai veikėjų santykiai bei motyvai. Taigi dabar judėsime išsiaiškinti, kurgi, netikiu, mes jau dabar žinome, kur kūrė ir verda šitą amfetaminą, tiksliau galisinagenus, Scarecrow, ir ten mes jį pagaliau tikriausiai sučiupsime. Na ir tai buvo antrasis Batman Arkham Knight Let's Play'us. Susitiksime labai greit, spauskite subscribe ir komentuokite būtinai. Ir prisijungite prie Facebook puslapio. Su jumis buvo PressButton TV, aš Valentinas, iki labai labai greito.